iki vieno ir eisim ieškoti Ingridos pasąmonės. Pažiūrėsim, į kokį svarbų įvykį jos pasąmonė mus atves. 3, 2, 1. Tačiau jas matau, jas stovinčią tokios struktūros, kaip kad būtų toks kaip iškilęs apskritimas, toks kaip podiumas, ne, bet toks apskritimas stovinai, kaip aukščiau iškelta ir toks, žinai, kaip būna tie tokie labai dideli, ne kaip aitvarai, bet kaip žinai, vat, sakykime, iš tos struktūros, vat, kur apvalus, ten eina toksai oras, ne, ir toksai užmautas, ne kaip balionas, sakykime, toks kaip žmogeliukas, ne, ir va taip, taip jisai, kaip būtų oro pučiamas, ne, ir taip skraido į visas pusės. Supratai? Nu, supratau. Makaluojasi, nu, taip. Taip, nu, makaluojasi, ne? Taip panašiai, jos etėlinis kūnas taip makaluojasi. Ir iš viršaus dar kažkokia spiralė per galvą eina, iki, sakykime, iš vidaus čia prie kristalo per nugarą taip eina. Negana, kad iš kojų, ne, eina ten toksai srovės, tos atėlis kaunas taip makaluojas iš šonus, ne, kaip pat per kojas pūstų orą, kaip balionai. Ir dar iš viršaus spiralė tokia integruojasi, ar irgi čia kažkokias kaip srovienė. O kokia nu čia ta struktūra dabar? Plius minus. Kokia čia erdvė? Kas čia? Humanoidinė reptilija. Ne demonai. Šiokia erdvė spausta. Net ne erdvė, tiesiog jinai, jos pačios eterinės laukas taip atrodo. Tik tiesiog taip vaikšto, ne? O kaip jinai susikūrė tą? Nu, ne, jinai pati ją įspraudė. Ja, gerai, kas įspraudė mums tada? Kas įspraudė? Ieškom dabar, regresuojam, žiūrim, kas ją įspraudė. Bandau eiti apie tos informacijos, kas ją įspraudė, taip atrodo, kaip prieinu prie kažkokio užrakto užrakinto ir vėl mane atmuša, kaip žinant, tu tą trampolino šokčiau, ne? Oho. Supratau. Neleidžia, ne? Aš iš pradžių pasakiau Ingridą, bet man kažkaip Ingridą, žinok, bet jinai Giedrė yra mergaitė, supranti. Sakau, einam susijungti su Ingridos pasąmonės, bet jau tavęs nebetrukdžiau. Gerai, tada, nu ką, ištraukam jos. Kokia Giedrė? Ingrida jos vardas ir? Ai, tada net ant tas. Giedrė rytoj. Gerai, sakau, aš sakau, Ingridą pasakiau, nu tai gerai, tada vadinu. Nu tai Ingrida ir yra jūs. Gerai, tada važiuojam. Gerai, traukiam jos visą kūną. Na, tai kaip makaluoja čia kažkas. Tai, aha. Traukiam visą kūną. Dar ir šūnus pradėjo būti. Ačiū tie velniniai šiuos. Psichopatai. Daug tam velniniai. Sprogusiam makėjim čia 4. Net ne vienas. 4 tada. Oi, negaliu. Išprotėjo čia šitie šūnus. Gerai, traukiam ją iš tos struktūros dabar, Ingrida. Nu, va, tame problema yra, kad negaliu ištraukti, nes atsiduriu vėl ant to, kaip trampolino ir vėl mane išstumė. Kaip kad toksai vaizdas, man atrodo, būtų, žinai, atrodo, kaip kad aš matyčiau šitą vaizdą, bet tas vaizdas nebūtų dabartiniai kažkokio erdvėje, ne, kaip kad atrodo, atspindys kažkur giliau, ne? O gerai, ta prasme, aš matau šitą vaizdą, bet šitas vaizdas netiesiogiai jos dabartinė eterinė erdvė, ne?
Tai čia kaip kokia kaip pat jos, kažkas tokio, kaip pat jos informacija atspindi man šitą vaizdą, bet jeigu einu, atrodo atsiduriu kaip ant kokio, tenai va to šokinėjimo trampolino, ne? Gerai, tada ieškom dar jos kito kūno. Ar yra dar? Ar Ingrida gali parodyti informaciją savo kito kūno, eterinio kūno, išraiškos 3-1, pažiūrim, ar yra? Dabar taip atrodo. Keista. Jeigu iš viršaus žiūriu, atrodo tokia struktūra, kaip kad būtų, žinai, vat, tos medinės karietos ratas, ne? Jinai stovėtų viduryje. Ir paskui iš šonus eina tie tokie kaip stripai, ne, iš medžio. Tai čia kažkokios tai ar tai paralelinės erdvės, ar kažkokios erdvės kitus sujungtos prie jos, arba kaip kad jinai pati prisijungus, ar jai prijungtos tos kitus erdvės ir taip ir skaidyta jinai kažkaip įdomiai. Ne, kažkas labai stumakliuotai. Bet jau kaip kapas pradėjo. Aha. Toks vaizdas kažkaip, ar informacija sutrumpinta, ar tie vaizdai atrodo pritraukti prie jos, nors iš tikrųjų kažkur jie tenai giliau yra. Ištem tą laiko juostą, ar gal ištem? Taip nori parodyti tiesiog tuos vat, pagrindinius išskaidimus kažkas tokio? Arba jie čia taip sustumta. Tai tą laiko juostą gali išskleisti? Nu, ne visiškai kaip laiko juostas, bet sakau, tas, kad atrodo kaip karietos medinis ratas ir tiesiog yra tas toksai lankas, tie pagaliukai ir viduriukas. Viduriukai, jinai, kaip, kas, sakykime, pagrindinis jos eterinis kūnas, kurį mačiau, su kuriuo susijungiau. Ir tie pagaliukai yra kaip, kad laiko juostos būtų, ne, arba kažkokios tai erdvės. Ir tie visi išskaidimai ir dar paskui toksai kaip laivas yra. Laivas, kaip lankas, kuris dar kažkaip užspaudžia į rėmus. Kodėl čia taip sudėtinga dabar? Nu, kažkaip įdomiai, atrodo, tas lankas, tai interferentų kažkaip įspraustas. Čia toks vaizdas, kad jinai, kai, jeigu išsiskirsto, jinai eina toks kaip siūlas, kad ir bet kokia, sakykime, erdvė pakliūna, jinai savo kūną su tokiu siūlu arba virvė taip padaro, kad nu, ar tai galėtų netrasti, ar kažkokia ta informacija vėl atgal sugrįžtų, ne? Ne tai, kad išsigasta, pavyzdžiui, žmonės, pavyzdžiui, ne, ir išsidalina į tai 100 000, žinai, vat, tokių kūnų. O jinai, kad ir tuos išdalinimus kažkaip dar suriša, kad tiesiog jie nepabėgtų, bet kad jinai galėtų susigražinti, ne? O atrodo, iš tų erdvių, kur jinai išėjo, atrodo, uždėtas tas lankas kažkaip, ar tai, kad pastrigdinta jinai, ar tai, kad kažkaip ar apsunkintų jai tą grįžimą, atėjimą ar kažkas tokio. Nes nu, tai jeigu nuo šitą lanką, tai vis tiek atrodo, kad jinai su tais siūliukais iš savęs išeina ir visi tie kūnai atrodo, kad būtų laikomi ant tų siūlų ir neina va, taip visą tą eterinę erdvę su tais visais kūnais, kur tik tai bebūtų. Kaip kad ta karuselė, žinai, kur ant grandinių tos kėdutės sėdi. Ant grandinių pakabintos. Taip panašiai, taip atrodo. Tas stulpas ir ten daug tų kėdučių, tai jos eterinių kūnai jau taip kokiom virkštelėm surišti, ne? Kaip kad iš kiekvienos erdvės, kur tai būtų, jos informacija jai ateitų. Ok, gerai. Jis dar laiko, ta prasme, tą informaciją. O tada ta spiruoklė, kur yra? Spiralė? Spiruoklė tai eina į galvą, ant kanalo, per galvą, per kristalą, kažkaip nuvilnyje taip.
kažkoks spindulys, kaip nu, gerai, ateitų, traukiam, ne, kad... ir taip nuvilnyja iki pat nugaras. Ar gali išimti tą spiralę? Mhm. Nu, ne visiškai spiralė, tai tokia spiralės forma einantis tokie dažniai. Va, ok, nu, pat pašalini juos. Mhm. Na, iš laivo išeina kažkokia. Kas išeina iš laivo? Ta spiralės formos dažniai. O ką čia tie dažniai dar darė? Aukštai kabantį už žemės kažkur atmosferos tą lėkštė tokia. Lėkštė? Tiesiog tas spindulys eina tiesiog jos kanalą. Ar kad išsikreipytų kodėl? Informaciją jai, teisingos kosminės negautų, tiesiog nuolas spinduliuojama, ta tokia spinduliuojama spiralė eina į kanalą, į galvą, galvos čakrą. Ir per visą, sakykime, čakras persileidžia. Nu, čia labai svarbus dalykas, o dabar ta dalina, čia tik tai jai vienai, čia yra ir kitiems. Ar yra tokia pat dažnė, eina kitiems žmonėm? Yra. Yra, ne? Pasiskirti pagal teritoriją žmonės ar pagal visą žemės plotą? Pagal visą žemės plotą. Čia kiek laiko jau šita spiralė ir dažnis ir tas laivas eina jai dabar? Čia taip pakaitom, ne tai, kad ištisai, ne, čia taip pakaitom. Sakyčiau, gerai. Gal net kiek? Darytų visiems žmonėms, bet taip pakaitom, ne, atsistoja, paskui vėl daro. Kol neužmatai. Gerai, tai aš noriu sužinoti, mes irgi tokias turim spiralės, Alina, mums čia uždeda? Kaip pasakyti, aš pamačiau dabar spiralę, todėl kad jai ar tai šiandien švytino, ar tai naktį jai va taip švytino, ne, su tais dažniais. Sakau, daro kiekvienam, bet tik tai ne visada pagauni tą momentą, kada jie daro, už tai ir nematai tada tų spiralių. Nu, tų dažnių efektas, supratau, gerai. Nu, tai palauinam tada pasidomėti, tai tada pagal informaciją. Va, tu save dabar pasistatyk šalia ir tu nuskanuok visą dieną, naktį, 24 valandas per parą ir sustabdyk, kada tau dažnį leido. 3, 2, 1. Kokios pat rūšies? Nu, labiausiai, ką man va, po hipnozių, sakykime, mano nužeminta vibracija, va, tada, kai galvos skausmai užeina, ne? Jie tada, čia toks kaip, kad būtų uždarytų liukas su kosmosu, ne? Nu, tai einam aiškintis, man tada ta lėkštė įdomina. Einam aiškintis, Alina. Nu, čia pelkiai. Kokia didumą? Tai visi vienu metu, kai užpuola interferentą, net tokia gausi ataka gaunasi, ne? Aha. Tiesiog jie tik uždaro liuką su tais dažniais, ir tai dažniai paskui eina, va, tiesiog pirnai per galvos čakrą. Tiesiog, kaip kaušas gaunasi, toksai tvinksinti galva, ne? Mhm. Gerai, tai Elinkas, tada ta lėkštė, kokio didumo jinai? Mes einam į tą lėkštę dabar, mes įsiveržiam visi. Ir žiūrim dabar tos lėkštės, jie turi kaip prisijungimą prie mūsų, jie čia pastovi mūsų va, taip švytina su dažniais. Visokių daug dažnių, vieni reptai leidė, kiti militarai dažnius, tai dabar šitie pilkiai čia lėkštės. Kas čia paparalys, kas per nesąmonės? Kaip nėra didelė, nėra maža lėkštė. O yra mūsų failai, Alina, visų žmonių. Kaip jie nusitaiko? Kas ta aparatūra? Jie nusitaiko į mūsų kanalą, atskirą kanalą. Nusitaiko, kuris kanalas labiau šviečia. Kažkoks aparatas uždėtas, kaip angalis koks, ne? Apačioj laivo. Negi jie vieną spinduliuoja po vieną, supranti? Kaip, ne, kada ten jie yra gans? daugiau tenai yra tų lėkščių. Ne tik, kad viena spinduliuoja visus, ten tiesiog. Gerai. Daug yra okay. Lėkščių ir tiesiog vat, jie nusitaiko vat, iš aukščiau, kad atrodo, nu, kaip pasakyti, ar tai nusiskaito informacija, kaip kokie kodai ir kad atpažįsta duoda kiekvieną, ne, duoda signalą. Gerai, tai jie turi mūsų tada failą. Spinduliai tie mūsų duoda signalą jiems ir tiesiog, vat, nu, vat, ne, dabar vat, mažiausia energija, nu, tai va, davai.
Nulaužė mane. Gerai, o kokią teisę jie čia turi taip daryti? Nu gerai, teisės, ką čia teisės? O kokią, kodėl jie taip turi daryti dabar, Alina? Aš to noriu Pilkio. Kas duoda šitą komandą? Kieno yra šita, va šitas ne organizacija, bet kieno yra va šita operacija? Kas šitą operaciją vadovauja? Kas šitą operaciją kanalų mūsų nuslopinimo? Nu, visi interferentai. Visi interferentai kolaboruoja. Tiesiog kiekvieno vat, asmens, kuris pakyla aukščiau, ne, ir atrodo vis, kai tik tai žemesnė energija, taip ir bando jį nusmugdinti, nulinti, ne, Atrodo, nu kaip... Tu neprabūdusi, jie nejudina. Nu ką jiems ten darys, jiems ten viskas uždaryta. Judina, bet ir tos neprabūdusius, bet tai jiem, ta prasme, jie nebeatskiria nieko. Jiem taip pat tai blogai. Ar gal taip pat tai blogai galva skauda, ne? Bet ta prasme, paimkim mus, tie, kas atsibūdė, ką jis išsivalė, labiausiai jaučia, ne? Bet kai, vat, sakykim, tos nužemintos vibracijos, taip pat tada... Jie žino, kada mes nužeminam vibraciją, jaučia pagal kanalo story, signalą, pagal signalą, sakykime, ne, va, į kosmosą. Okay, va, tada pasišvartuoja per tavo kanalą, ir tai atrodo, kaip švytinė paleidžia tokius kelius dažnius, bum, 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 tada kiti interferentai puola, ir tada visą vertinės. Okay. Tai vat aš tą ir noriu sužinoti, Alniukas, kaip jie identifikuoja tą mūsų signalą, supranti, ir kaip mums čia dabar atsikasti, kad kaip mums dabar padaryti taip, kad mes juos išmestumėm, suprantinu. Tai įsivaizduok taip, kad kaip dabar žemės gublys, ne? Ok. Kiekvienas šviečia savo kanalą į kosmosą, ne? Sulpai. Taip. Ir kiekvienas sulpo yra vibracija ir žino nuo aukščiausio iki žemiausio, ne? Sakykime, kaip kad aura kokia irgi būtų, ne? Vat. Aura, kokia spalva, tokia tavo nuojų, nuotaika, tai va taip skanuojasi, tiesiog mato tų dažnių stiprumą, jeigu tą kanalą tas toksai šiek tiek nusilpia žemesnis, tai va ir va atakuoja, kad dar labiau numažinti, tada puola kiti interferentai. Gerai, tai šitą technologiją, kurią šitie pilkiai naudoja, aš noriu sužinoti, kas yra boso šitos technologijos pagrindinės, va šitos. Patys aš rado. Gerai, okei, okay. Tai čia vadinasi tie pilkiai. Tie pilkiai, kurie čia menuliniai pilkiai ar kitokie pilkiai, Elina? Taip, paprasti tie pilkiai. Taip, paprasti pilkiai. Vienu žodžiu, bardakas labai didelis, Alina, vyksta su žemė. Negana, kad mum amnezijos uždėtos, negana, kad mum ištrinė daug reinkarnacijų, negana, kad neprieina prie to ir dar pastovi mus bombina. Tai kaip tu čia nori atsibūsti? Žmogau. Nu, anksčiau vėliau vis tiek žmogus atsibunda pusę gyvenimo nugyvenęs. Žiaurumą. Vis tiek eina prie tam tikro taško, kad jau atranda savietos jėgos, ne? Tai vienu žodžiu, jie tiesiog eina pagal mūsų signalą, pagal mūsų va, šitą va, planšėtės tipo nuskanavimą, jie atpažįsta tuos visus mūsų kanalus ir taip toliau čia... Nebūtinai jiems ir atpažinti mūsų kanalą, ta prasme, kai jie priskrenda prie mūsų, sakykim, daleiskim, paimkim grįdą, ne, sakykim, jie stovi vienoje vietoje, ne? Ir toje vietoje jie tiesiog skanerizuoja, kuris kanalas turi žemiausią dažinį, sakykim, energetinį. Taip, padavimą tokį spartą. Padavimą, ne? Tiesiog jiems nebūtinai reikia mūsų failą kažkokio tai daviklio, bet tiesiog pamato, kuris silpnai šviečia ir tavai varyt, kad dar labiau nusėsto, ne? Viskas aišku. Nebūtinai jiems turėti mūsų failą ar žinoti, kas mes esame, ne? Tiesiog pamato silpną kanalą ir davai, kad dar labiau būtų silpnesi. Random operacija, random operacija. Random operacija, tiesiog čia... Jeigu tavo tas stulpas aukštos energijos, tai ar jie ten švytins ar ne, tai jokio poveikio nebus. Tai va, dabar tada išvada mano, Alina,
Dabar žiūrėk, tu vėl juoksis. Išvada mano. Mėlėjai. Dirbsit, negausit į galvą. Nedirbsit, pastovai bombins. Oi, geras. Dova, ką aš sakau, reikia čia grūdinti, Alina. Čia kaip kariai, kaip kariam, žinok, reikia grūdinti. Šviesos kariams, suprant, Alina. Energiją tą reikia tokią užbombinti. A kiek reikia išmokti būti, supranti, kietu. Ta šarva, apsauga, tą nenuleidimą energetinio, nesusi, ne jokių pykčių, ne jokių intrigų. Nepasiduoti jokiai provokacijai, tiesiog būti šaltų nervų, ne? Provokuoja čia, tave, nu tiesiog. Takas. Žiūrėt kaip į sieną, ne, ta prasme. Tegu jisai draskosi, kiek noriu, jum bamba laiką. Va. Bimba mane. Nu, nesupranta, Lina, žiūrėk, vat žmonės ant tiek susijautrinė dabar. Vat kas atvyko, tas įsielektrino, tas pasakė žodį, tas pradėjo verkti, tas pasakė tą, tas jūsų šoko ant rago. Nu, vienu žodžiu, absurdas visur, Lina. Vat dėl to jie mus čia ir vat tas psichologas išderintas, nervų sistema nusilpta ir mes tada reaguojam į kiekvieną signalą. Emocijai. Negatyvų. Emocija. Nu. Šakės, Alina, nu tai va, viskas, visiau. Reikia tik tai dirbti ir daugiau. Kito kelio nėra. Apsiginti. Kito kelio nėra. Ne, yra daug situacijų, nes, sakykime, porose. Vienas reikia, kitas įgustojo, kaip sieną negirdi. Tas, kas parekė, išsirekė, apsisuko, kitą dieną vėl viskas gerai. Taip, kad išvada, tegu reikia, jeigu jam reikia rėkti, o jum dalam pačiai. Nereikia veltis į... Nu, tai va, Alina, kaip aš savo pamokėlėse trumpuose sakau, nereikia veltis, netgi geriau arba išeiti, arba pasivaikščioti, arba viskas, jau, užblokuoti viskas, neleidžiu suvežti mano lauką, nes jeigu jūs įnerėti diskusiją su demonais, nu ir viskas, tada ir jūs nužemino, ir tas, nes būna tik ping-pong, ping-pong, pasakai atmuši ir visio šakas. Mhm. Čia šakės. Nu, supratau, viskas aišku. Gerai, duodam vis tiek, Alina, kviečiam visus šviesos karius, kviečiam visas prabūdusias sielas, parodom jiem šitą planą pilkių, davai visas šitas mūsės prikibusės prie mūsų gaupto. Dabar biškį, nu, su lazeriu kapojam su šviesos, visom varom, Alina, bombas, jiem duodam biškį dabar į kaulus ir į juodą skylę sirbėm visą šitą sirbeliną. 3, 2, 1. Grįžtam prie Ingridos toliau. Gerai. Nu ką dabar, tai dabar dar iš to jos įdomios konstrukcijos mes jos galim išimti ar ne? Filtrus traukiam nuo jos pasąmonės. Mhm. Taip įdomu, jinai į filtrų dabar kaip ištraukia, atrodo tas pagrindinis kūnas, kur viduryje atrodo įspraustas ir dar ekstra tokia struktūra, kaip kad būtų smėlio laikrodis, ne? Tokia vat. Oho, gerai. Formuojant tai perspaustą. Atminu tą formą ir tada viskas išsisklaidė. Nu va, kaip gerai. Nu va, kaip gerai. Liuks, tada važiuojam su mergaitė. Labai gerai. Tada einam dabar į kitas erdves. Nu ir pradedam žiūrėti, ar Ingrida ir ne Katar, bet nu, kokiose laboratorijose yra mergaitė uždaryta, išima energija, arba dirbama su jos vidiniais organais, ar su smegenim, ar su žarnynu. Nu vienu žodžiu, kokie interferentai tiesiog vat, darbuojasi su Ingridos eteriniais kūnais, 3, 2, 1 ir organais. Kuri pirma laboratorija? Pilkiai labai daug. Klonų. Klonų? Aha. Taip. Gerai, važiuojam. Kas tas tai labai visi, daug, kiek yra? Visi, sakykime, nuskustom galvo, labai trumpais plaukais. Nu, gerai, gerai. Nuskusta galva būtų. Gerai, čia gerai. Čia kolonija kokia nedaro. Daro kolonija? Tai kiek yra iš viso, koks skaičius, Alina? Apie 3000. A, gerai. Gerai, tada dabar eik pilkio klausk visą, tą visą jos failą skaitom. Kiek energijos iš Ingridos yra atiduodama klonam? Išlaikytos 3000 klonų. 30.
jos gyvybinės energijos 30% reikia atiduoti tiem klonam. Kiek jos pasąmonės išskaidė tiem 3000? Pasąmonės atrodo labai mažai. O gerai. Okay. Nebūtinai jiem tą pasąmonę. Gerai. Energija, ne? Nu tai ką, tai ką te klonai kolonija, ką jie turėtų daryti, ką, kokiems reikalams čia yra daroma šita kolonija? Sakau, gyvendinamos planetos, ne? Tos negyvenamos. A jie siunčia tas kitas planetas, ne? Mhm. Į kokią planetą nusitaikė, klausto pilkio greitai, informaciją duoda. Įvairias, ne vien tik vieną, tiesiog kelias. Ane. Ir tada, kai jie nuvežami tie klonai, tas kitas planetas, vis tiek etierinė erdvėje per astralą, per viską, per visus čia visatus. Taip, taip. Tai atvebruoja informaciją. Informacija iš gal kiek mažiau, bet, info, bet atvebruoja. Vibruoja. Gerai, dabar kaip kertam visą šitą klonų paradą, Alina? Ir visą failą. Pažiūrėk, ar nėra kitų klonų jau išsiųstų, patikrinam dar. Ar čia tik čia toks patį vaizdas, kaip kad būtų, žinai, vat, kaip kokie astronautai siunčiame, ne? Mhm. Laivais kažkokiam tai kapsulėm ir tiesiog įdėkta programa kaip kokiam robotukam, ne? Nu tai taip, aišku, taigi klonas robotas ir yra. Mhm. Gerelininkas, tai gerai, tai aš dabar noriu sužinoti. Ir atrodo, vat, vat kiekvienas klono, sakykime, neišgyvenimas atsiliepia jai. Va, dar įdomiau. Gerai, tada dar kartą pakartoju. Išklausinėjai šito pilkio. Ar šita partija 3000 klonų, kurie daromi iš Ingridos per Ingridos energetiką informaciją, ar yra pirma partija, ar čia jau dar buvo kitokių partijų? Trečia. Mama, tai, Alina? Sakykim, kaip vat, ar tie nepasisekė klonai ir ten jų gyvybė egzistencija išnykus, o ne? Nu va. Tada daro naujas partijas. Tada dabar aš duodu programą. Aš šis... Tiesiog vaizdas, kad kiekviena klono mirtis jai duoda per neuronus. Nu, tai Aliniukas, o tai ką tu galvoji? Toks tai vienas, sakykime, at, sakykime, pirmą partiją, nežinau, kiek buvo, sakykime, 3000, ne, tai 3000 neuronų ir mirė. Bet ne tai, kad iš karto, ne, vienas po kito taip išsijungė. Supant. Tai dabar mes regresuom atgal, mes dabar atimam iš šitų klūnų visą energiją ir informaciją. Kaip pat Ingridos, kiekvienas neuronas palaiko tą kloną, ne? Taip. Vienas neuronas palaiko vieną kloną. Alina, mūsų neuronai yra trilijonai. Trilijonai, supranti? Ir per tuos trilijonus eina ta energija. Kadangi paskui ne, per tam tikrą amžių, kai pereini, paskui nebeatsinaujina tie neuronai, kas svarbiausia. Būtent. Numiršta, numiršta. Bet čia ir problema paskui su atmintim. Taip, taip. Bet dabar žiūrėk, Alina, kadangi mes esam super, super duper, mes esam, nu, mes esam, žinai, tie kūrėjai, ir pas mus yra visos galimybės, tai yra visa visata yra sudėta į mus. Visos visatos neuronai yra mūsų neuronai. Taip ir atsispindi mikro, makro pasaulis. Tai gerai, dabar žiūrim taip. Mes duodam tokią programą, sunaikinam bet kokius klonus, kurie buvo daromi iš vat, Ingridos ir informacijos šaltinių. Ir visas reinkarnacijas. Per visas reinkarnacijas, per visas timing juostas, dimensijas ir egzistencijas, visus jo dabar naikinam. Ir atimam visą informaciją regresuojant atgal. Ir visą tai daug buvo daroma per visas reinkarnacijas. Siaubas. 3, 2, 1. Vienai visą armiją kokia būtų, ne? Mhm. Gerai, o kodėl dabar jinai turi? Ar jinai turi labai daug... ar jinai turi labai daug power tarp savo neuronų, kad jie taip smarkiai ją išnaudoja?
kodėl būtent ją pasirinko va tokiom, nes, nu, nu kaip atrodo, kiekvienas eterinis kūnas sugeba dalintis kitaip, ne, kažkas tokio. Va. Gal kad jos tas eterinis kūnas sugeba va taip prisirišti, ne, kaip sakau, per tas virkštelės. Kaip kad tai taip klonai gaunasi, ne? Aha. Jinai neišsiskaip kaip kiti žmonės, kad labai daug susidalina, o jinai kažkaip kitaip visai išsidalina, ne? Taip, bet tada nukenčia tas fizinis eterinis kūnas. Nes energija tenka. Gerai. Visa šita kolonija per visus laikus, nes ten laiko nėra, per visas timing juostas, dimensijas ir egzistencijas, per visas planetas, kur tik tai bebūtų išvėsi, ir dar kurie dar ten galiuoja, tenai kabaliuoja, mes visus nukertam. Atimam visą informaciją. Regresuojant atgal. 3, 2, 1 iki šaltinio prisiminimo. Kai jinai mergaitė išėjo iš šaltinio. Nu, sakau, būna ten tų klonų, supranti, Lina, būna, kad padaro ten 2 klonus, 10, ten 60 klonų, bet tokios armijos, tai žinai? Nu. Čia grinai armijos pasiūrė. Gerai. Gerai, failą visą naikinam klonų gamybos per visus laikus irgi. Visam netvarkė šitų gamintojų, fabrikatorių irgi iš jos failą vis visur ištraukiam. Tiesiog rezetinam, jie nebeturi visiškai informacijos apie Ingridą. Mm-hmm. Visiems laikams nebeturi. Dar kažką daro čia šitą pilkį laboratoriją su jos eteriniu kūnu. Skilinkė, gimdama to. Mm-hmm. Žarnynas. Gerai. Ką tenai daro? Žarnynė žiedai, gimdoja toks kaip ir diskas ir išeina kažkokios šlangos. Čia irgi kaip energija nutrauktų. Per kur išeina šlangos? Per gimdą. Aha, ok. Per lytinius organus sukištos kažkokios šlangos, kuris nusiurbia tą energiją. Iš gimdos, ne? Iš gimdos, iš tos pirmos čakros, ne? Mhm. Sako, prasidėjo žarnyno pūtimas. Apie pusę metų kamuoja ir anksčiau taip nebūdavo, nors maistas stengiuosi tikrai valgyti sveikai. Mėsą ir cukrų labai sumažinau, visat valgau tik daug salotų, daržovių, vaisių. Pabadauju, grįkiu 3 kartą savaitę grįkiai, kitas dienas daržovės. Tai vat, kas čia dabar derasi su paputimu, čia dėl tų žiedų, Alina? Taip, žiedai ir plazma šiek tiek, bet viduj aplipdytas o senelės, ne? Gerai, traukiam viską. Mhm. Visų žiedus. Kai susijungia vat, tos, ta plazma su maisto, vat, to visa fermentacija, kai vyksta, ne? Taip, taip, taip. Tai susigaunasi kaip putimas, kaip, aha, kaip dujos, ne, žinia, susidaro. Ne kaip, bet dujos. Tai susigaunasi, nu, kažkokia reakcija. Kaip oro tokie kamuoliai, vat, tarp tų žiedų. Mhm. Gerai, Alina, o tai dabar tada dar klausimas yra, o kokie, va, pavyzdžiui, tada jie reikia integruoti, nu, žinai, fermentuoto maisto, tai yra rauginto maisto, nes kartais, va, yra žmonėm, nu, dėl ko mums nuo tų daržovų ir vaisių pučia, pučia tos arba kitos bakterijos ten atsiranda, žinai, nu, ir, va, reikia, nu, stabilizuoti su fermentuotu maistu. Mhm. Gerai. Himorojus, pasižiūrėk himorojį, ar ten yra irgi užspausta žiedų? Yra per visą žarnyną. Per visą žarnyną. Gerai, tai traukiam visus žiedus. Karts nuo karto kraujuojantis tuštinimasis, kodėl tai darosi? Tai darosi, kad sausas turinys labai vyksta, ar kaip čia? Ir taip, ir ne. Yra sakau, žiedai, bet atrodo per tą žiedą, kol, nu, pereina tas visas turinys, ne, tai vat išeina, nu, kaip hemorojus, koksai, gal kaip susidaro, va, tas, nu, kaip pasakyt, kažkur ten tarp žarnų, va, toksai, kaip kad susiaurėjimas būtų, ne, ir va, tas turinys kaip pereina, toksai, kaip praplečia, nu, tai atrodo, nu, pasiplėti iš ir tą žarną, ir tada, va, kaip, kad įtrukimas kažkoks vyksta. Supratau, supratau. Gerai, traukiam visus tos žiedus, visą šitą anomaliją. Yra kažkokios tai anomalijos užregistruotos arba patologijos, pavyzdžiui, jos ligoninės kortelį? Na, kažkaip išlina pylori, bakterija, žarnynė. Pylori? Mhm. Gerai, anuliuojam irgi šitą visą.
anuliuojam, tai yra visą algoritmą. Paskui vėžinės lašteles, žinai, iš... Iššūkų. Išvysto taip žarnyne. Gerai, anuliuojam, traukiam šitą, traukiam tagi... Šitą algoritmą jie tiesiog nukapoja, visą atimam ją informaciją ir energiją. Mhm. Toliau einam prie skydliukės, Alina. Kas skydliukė yra įdėta? Įdėta kažkokia programa, kuri netaisyklingai tokius hormonų kiekį netaisyklingą paduoda. Ir atrodo, tame nukenčia gimda. Toks užsibalansavęs visas kūnas. Ir gerai, atstatoma Lina. Fizija kažkokį tai signalą netisiklingą gauna. Ir atrodo, viskas sutrinka organizmi. Tiek va dar ir plaukų augimui. A, okei. Okay. Aha. Kažkaip pinksta ir... Inkstai? Mhm. Gerai. O tai kaip tada tos galūnės... Inkstai, galva. Inkstai. Inkstai ir galva. O ką tie inkstai tada? Kaput kažkaip bet tai parauti inkstai būtų. Apkrūti inkstai taip, nes jinai va dabar žiūrėk sako, aš išgeriu 1,5 litro. Dažnai, dar dažniausiai jį geriu vandens, pavyzdžiui, 1,5 litro, plius dar yra vaisi ir dažuos, tai naktį keliuosi 7 kartus į tualetą. Dieną irgi tankiai reikia eiti, tai va gerai, kad inkstai užsidega, tai ką jie tenai įstatė inkstus? Kokia programa yra? Dirbantis, tiesiog apkrauti kažkaip, nu... Ar tai per skydliukę, kad ten įjungti tie tokie išbalansavimas su visų hormonų, ne, kad atrodo tie inkstai labai lietai dirba, atrodo kaip anomalios ir nėra inkstuose, ne, ar tai kokios smėlio akmenukų, ne, bet taip labai lietai veikiantis inkstai. Kaip pat būtų mėgantis vaizdas. Aha. Inkstai atsit, daktaras pasakė, ten apžiūrėjo, sako, inkstai atsit gerai dirba, bet tada kodėl akis paburkė? Nu taip, teisingai sako. Nu. Gerai, atstatom inkstų veiklą į pradinę padėtį, programą įjungiam vėl, tą skydliukę sutvarkom, konkurežinę liauką. Ar yra kokie šalmai dar kažkas, tai kokios programas ant galvos? Labiau kaip žiedai kokie. Nuimam. Viską išėmam, ką įdėjo pilkiai Ingridai į jos eterinį kūną. Viską. Kas yra ne jos, kas nepriklauso jos eterinio kūno informacijai, išėjus iš šaltinio, viskas atsikliuoja dabar ir iškrenta, išdramba. 3, 2, 1. Mhm. Žiūrim, ar inkstai turi dublerį? Ne. Bet tik vieno inkstų. Nėra, ne. A, gerai, ok, gražinam. Visus dublerius, visų organų gražinam. Ir dabar tos kojos šalo, ranko šalo, pastoju visą gyvenimą. Čia su kraujotaka dar pažiūrim, koks yra cirkuitas. Koks ne, yra tas kraujotakos. Ne, čia kažkur spaudusios, kaip būtų kojos kažkur būtų, žinai, cementuotos. A. Čia pasireptus, sako, pas demonas. Ok, supratau, gerai. Nu ką tada, čia daugiau jos kūno nėra išskaidyta pa šitos pilkis, Alina? Ne, čia tik tai kūno. Aha, pasiemam jos visą tą burbuliuką pasom. Failą klonų ir jos va šito kūno dirbimo darbo irgi pasiemam, susprogdinam, anuliuojam, regresuojam ir išeinam iš šitos laboratorijos Ingrida. 3, 2, 1. Einam tada, žiūrim, kur tos kojas cementuotos. Sreptus. Gerai, ką jie ten daro? Vienai kojas, kaip būtų kažkokio tai kaip cementas, bet ne cementas, tokia sumedyja kažkokie iki kelių.
kaip pat būtų užspausta cirkuliacija kojose, ne? O nuo kojų užspaustų cirkuliacijos nepatenka ir iki viršaus, benodai, ne? Gerai. Tas toksai padavimas, tas, kaip pat būtų tas visas spaudimas užspaustas. Gerai, išeinam, išeinam. Renciugas yra strikoje tarp dviejų menčių. Ok. Kažkur aukščiau ties pusiaujų kažkaip. Irgi kažkoks aparatas įdėtas ir paskui kažkur vidury slanksteliai pagalvėlės dvi. Ok, gerai. Viską išimt. Tos nugaroje dvi išvaržos, Arina. Vieną užkalkėjus, kitą ne. Tai tos dvi išvaržos, čia tos pagalvėlės iššūkė, kai jos ištraukė, jas įdeda ir paskui išlė. Gerai. Gerai, visą lenciugą traukiam, bet kokiu ką tik. Tai čia taip ir ne, sakyčiau, kažkokį tai iš kažkokio žmogaus eina kažkokia informacija, kad būtų kažkas su peiliu į nugarą davęs, ne? Bet taip energetiškai. Kažkas susiję iš jos darbo kažkur, kad gavo kažkokį tai energetinį smūgį į nugarą. Nėra skylė, kaip kad su kokiu durklu, žinai, va tokiu rankiniu durklu būtų pradurta skylė. Gerai, atstatot. Kažkokia irgi trumpais plaukais. Moteris trumpais plaukais, ane? Oho, kokie žmonės. Gerai, atstatom šitą irgi informaciją, išmetam. Gerai, viską, ką reptai statė, irgi ištraukiam. Viską. Ir regresuojam atgal, grįžta į pradinę patėtį, jos visas skeletas, stuburo struktūra, visi kaulai, viskas atsistoja į savo vietas. Taip. Ir išeinam tada iš šitos laboratorijos, 3, 2, 1, einam žiūrėti, ar yra velniukų, demoniukų. Gerai, bet nedaug. Gerai. Ir yra dervų, bet tik tai iki pusiaujų. Nuo kojų iki pusiaujų. Gerai, ok. Kokonų nėra, tokia kaip pat padarytas kaip labirintas, bet tokia kryškelė du. Išeinu. Ne, daugiau taip vidiniai demoniukai. Gerai, viską mušam. Tai su šviesa tiesiog krapštom visus ir vidinius, ir šitos išorinius išeinam ir iš čakrų išmetam visas darbas, visur išlupam. Ir išeinam iš šitų erdvių 3, 2, 1. Dabar taip, kodėl Ingrida sako, miega, miegu, problemas su miegu, labai jautri miegu. Kodėl jautri miega? Tai kas yra su nervinė sistema, su neuronais? O kas įdomiausia, nu, kad atrodo, kad būtų įtempti nervai, kad atrodo, kad ir kai miega, klausytųsi viskas, kas vyksta. Va. Aha, bet dar įdomiausia, jis sako, kad miega, nu, su vyru, taip pat miega vieną kojo, kitą galvą. Tada sako, gerai miegu. Tai dabar aišku, Alina, tai čia šitą istoriją, tai mes jau senai žinom, ar ne? Kas vyksta su tuo miegu? Juk mes turim tą savo energetinį kevalą. Juk mes turim informacinį visą lauką. Per visą dieną surenkam informaciją. Kiekvienas žmogus per visą dieną, dienos metu surenkia informaciją, o vakare, tu žinai, kaip tada vyksta tie akašiniai, per rašymai, per tvarkymai, vakare ta informacija yra apdorojama, arba išmetama, arba užarchivuojama, arba įdedama. Nu, tai čia šitą pasaką mes jau senai žinom, Alina, ne? Nu, tai tu įsivaizduok, kad kai miegi vienoje lovoje su tuo žmogum, nu, tai vyksta, tie laukai tai susijungia. Jie taigi įtakoja vienas kitą. Tai na, ne tik, kad savo lauką turi apdoroti miego metu, tenai ištempus ausis, žinai, ir akis. Dar jinai ir draugo, vyro savo, turbūt, skanuoja ir kas. Nu, kažkaip tai veikia. Supranti, Lina? Tu dar plus, jeigu, žinai, fiziniai erdvėj būna, tai vyrai knarkia visokie garsai, nu, tai aš tai irgi taip nemėgau. Dar irgi sunkiai. Aš užsikemšu ausis, nes kitaip irgi neįsimėgaučiau. Supratau. Gerai, tai tas jautrumas, miego jautrumas. Pažiūrim, ar yra kažkas tai jungta, kokia tai programa? Psichologas. Nu va. Kas su to psichologu? Jaudintas, kaip kokia būtų rašamoji mašinėlė, kaip koks kompiuteris įdėktas.
Gerai, kas ten toksai darbuojasi, kas čia... Kad būtų nuolatos alert, toks, žinai, iš... Traukiam šitą, išmetam. Išdiorgintas toksai... Jaudrintas. Išdiorgintas. Gerai, kas čia taip pasidarbavo? Žiūrėjai. O, gerai. Einam pa žiogus. Čia žiogas vidinis. O. Gerai. Nu, tas disku džiokėjus, ką jis ten daro pasėdabą. Ką jis daro su neuronais, Ingridas, šitas disku džiokėjus. Aš smegenu kažkokią tai erdvę prisiklyjavęs kažkas tokio. O. Aha. Ir eina ten neuronų, kai junginiai tiesiog klaidelius neuronus kažkokias, nu, programas dėgi. Gerai, nu tai mes tą džiaugą su visą jūsų. Irgi juodas skylė 3-2-1. Atstatom į pradinę padėtį. Daugiau. Ar dar yra kažkokie tai interferentai, kurie naglai įlindė? Arba su kontraktais, arba įlindė pas Ingridą į jos erdvę energetinę? Ir siurbė energiją. Ne visiškai eterinį kūną, bet grinai per erdves ją siurbė, kažkaip prisišvartavę prie jos erdvių. Va. Tai suvaizduoji. Ir reptai, ir demonai. Ir... Nukertam visus ir išmetam. Dar kartą pasižiūrim, kodėl netauga plaukai, Alina, kas trukdo taukti plaukam, kodėl maži plaukučiai netauga, sunku auginti plaukus, kas dabar tenai irgi dar veikia. Visokias priemonės tikrai viską darė, viskuom dirbo, viską rūpinosi, kas tenai šitą programą plaukų augimo, kas stabdo. Atrodo, kažkoks, sakė, būtų jai genas įdėtas kažkoks į plikimų, ne? Genas yra, ne? Ir gerai. Genas, ir, sakyčiau, gal per tą spenduliavimą, ne, ir per tos klonus, per tas, va, žiogų, va, neuronų junginėjimus, ne, kaip atrodo, nepakanka energijos plaukui ataugti, arba jeigu atauga, tai labai daug metų turi, kad tiesiog kelis centimetrus plauktų. Nes jai yra tiesiog nusirbiama neuroninė energija. Sprantė, Lina? Jie tiesiog atakuoja per galvą neuroninė energija. Mhm. Gerai, viskas aišku. Gerai, atsikratėm visais tai žiogais, klonais ir taip toliau. Toliau važiuojam, užkuriam tada tą visą, žinai, neuronų tinklą plaukų augimo irgi. Visus tos burbuliukus užkuriam dabar, įdedam daug energijos į tą visą skalpą. Čakrą atidavom. Gerai, pažiūrim dar akis, nes akinukus nešioja, pažiūrim dar akis, ar akis kažkokie filtrai, ar dar kažkas kažką dėlioja. Yra filtrai. Gerai, lupam visus tos filtrus. Ar dar yra kažkokie artificial, ar kas nors prisijungia prie mūsų Ingridos? Rašomoji mašinėlė. Rašomoji, einam. Kas ten vyksta? Kokius kodus rašo, kas jai dėgia mane. Gerai, išeinam iš tos atšalį. Metam tos visus algoritmus, išeinam. Mhm. Gerai. Dar paminėjo, kad gerklėje turi baltą. Gerklėje turi baltą darinį kairiai pusį. Kas tenai yra susidarę, kas ten prikliuotas, gal koks pleistras, reptor, kas čia yra? Gleviniai. Kažkas tokio. Traukiam šitą. Pridėtas kažkoks tai plėmas. A, išmetam visą šitą informaciją. Mhm. Dabar visą patologijas. Miomas gimdos kaklelėje. Miomas susidarimas patologijas. Pasižiūrim, ar yra visose skystinėse terpėse, ar yra parazitų, kurie vat kūrė visą šitas miomas ir taip toliau problemas. Ant astralinio kūno. Atrodo, viduje yra labai mažai. Ok. Bet per astralinį kūną labai daug, čia ant astralinio kūno kapo. Parazitų? Kilmės? Formų? Visokių formų. Astralinis ir kūnas yra... Ir kandida, ir grybas, ir visokie parazitai, kokių tik pažįstami, nepažįstami. Ne? Gerai, o kas tą astralinį kūną šitaip apkrečia? Ir pati kažkaip apsikritė, ir interferentai užpylė, ir kažkaip per kitus žmonės, partnerius žmonės.
Gerai. Gerai, dezinfekuojam visą šitą informaciją, ištraukiam visą šitų parazitų gyvenančių ant astralinio kūno, visą astralinį kūną dezinfekuojam. Perpilam visas skystines tarpas, dabar sujungiam su imuninė sistema. Imuninė sistema įjungiam. Gerai. Ar yra kažkokia programa, kad jinai turi apsikrėsti kitų žmonių astralinių tų būtybių, parazitų, vibracijom? Rezonansą. Kodėl tokį rezonansą prisiklijuoja savo? Dėl kokios priežasties? Kur yra problema? Iškreipta kokia nors problema? Nežinau, gal čia prigimtis kažkokia, aš nežinau, kažkaip jinai. Aha. Prisišvartuoja prie kito energetinio lauko labai stipriai. Ar tai nuskaito, ne taip informacija, ne, bet taip nuskaitydama irgi apsikričia. Gerai, tai kažkokios informacijos trūksta, kad mokėtų išsivalyti. Atgaivinam visą informaciją. Gerai, Linkas, tada važiuojam toliau. Ar dar yra kažkokia laboratorija, angaras, kur mūsų Ingrida yra uždaryta, kankinama, kolbos, grėžiama, šaldytuvai, podai, dar kažkas? Yra kolbos, taip. Kolbos? Kas per kolbos? Kokios kolbos? Aha, kokios kolbos. Grėžiamos ar kolbos normalis? Kokios šis? Tai generatorinė. Kiek jų yra, Lina? 16. Oho. Gerai, išmetam. Ištraukiam jos visą kūną. Dabar užsidegi visą planšetę ir dar kartą išanalizuoji, ar dar yra kažkokios erdvės, vietos, kur jos kūnas, etierinis kūnas išskaidytas arba nusirbinėjimas energija ir informacija. 3-2-1. Atrodo, kitų reinkarnacijų pastrigimai. Traukiam. Bet vibruoja dar jai su šiandien. Gerai, traukiam visą šitą informaciją ir iškratom. Atjungiam viską. Visas šlangas ir inkarnacijas, karminės šlangas, dar kažkokias tenai viską atjungiam. Partneryšių šlangas, šeimų, klasterių šlangas, kurios kenkia ir veikia destruktyviai, viską nukalam su šviesa. Dabar taip, žiūrėk, ar nėra pasiklydusi močiutė, ar močiutė yra išėjus, ar ne, jinai nespėjo atsisveikinti su močiutė? Išėjo. Močiutė iškeliavo į portalą? Gerą portalą iškeliavo? Išėjo į portalą, matau. Gerai. Nu, gerai. O jinai dabar pergyvena Ingrida dėl to, kad nu, neatsisveikino su močiutė, tą pergyvenimą. Kad nespėjo. Užsifiksavęs tas pergyvenimas kažkur tai širdį, ar kur kas nors maitinasi to? Sakykime, mentalė, kas dar labiau prieina prie to vat, girdėjimo mėgantą, ne viską, kad vis bet kokį garsą girdė. Ai, kad klausosi. Supratau, nu tai išėmant. Kod atrodo, tiek įsitempusi, kad atrodo, ar tai išgirstų močiutė, ne? Kažkur apčiuoptų. Supratau, supratau. Bet kokį dabar signalą gaudytų, ne? Aha, nurimti reikia ir paleisti dabar šitą mentalinę užsiprogramavimą. Jinai atsipūčia ir pailsi dabar. Gerai, Lina, tada išeinam iš visokių lūpų tandžio, kviečiam zonrų. 3, 2, 1. Labas rytas, zonrų. Labas. Nu, tai mūsų mergina Ingrida, iš kur bus? Krištolinė. Aha. Ir kągi ta krištolinė daro savo planetai? Galima sakyti. Prisiskaitų prie gyvūnų. Aha. Aromaterapija. Aromaterapija? Va, va, va. O tai kaip jie tenai naudoja irgi visokius, ką naudoja jie? Eteriniai aliejai. Žolelės. Tinktūros. Tai vadinasi, jinai yra labai šaunuolė, nes kitą vasarą išvažiuoja kraustas į kaimą gyventi, ruošęs ekologiškai ūkininkauti. Tai čia grinai pagal jos esybę, ar ne? Taip. Jos planą. Auginti levandą laukelį.
Tai labai čia jai gerai. Nu, šaunuolė. O sakyk, Zanru, kaip ten? Nu, mes jau čia žinom šitą informaciją, bet vat, kad kiti išgirstų. Kaip ta vibracija eterinių aliejų, ta aromaterapija, kaip veikia mūsų tos subtiliuosius laukus, kaip jinai susiderina, ar jinai harmonizuoja tos mūsų laukus, ar gydo, nu, vat kaip kažkaip iš destrukcijos, kaip mes sugebam atišyti, arba atmedį, jeigu kvėpuojam, arba eukaliptą, ar tartą, vat kaip vyksta, kas ten vyksta tuose eteriniuose vat sluoksniuose. Kaip ten vyksta? Per daug neprisikvėpuokit. Nu gerai, nu tai jau nekvėpuojam per daug smarkiai. Pas per daug tas nesveika, žinoma, ne? Nu. Kiekvienas augalas turi savo paskirtį gydymo, atstatymo ir dažnį. Ok, tai. Pasiskirsto kiekvienas pagal tikras žmogaus būtybės trūkumus, kur jam trūksta, ko trūksta. Ir jisai kažkaip išvibruoja, ne, tenai. Koncentraciją darote į tą vietą, supratau. Dėl to įvyksta tas gyjimas, palengvėjimas, ar ne? Suregulizavimas, harmonizacija. Supratau. Nesakau, nes įdomiai veikia ir kažkaip per mūsų neuronus tada, ne, Zanru, nes pavyzdžiui, aš sakau, va, yra čia tokios gėlės. Vienas kvapas turi. Tiesiog vibracija yra tokia. Vibracija. Taip, taip. Kaifas tiesiog net ateina. Vat, pavyzdžiui, rožės, kaip kvėpuoja mane. Vat, rožės, kaip kvėpuoja, irgi tenai kažkas labai tokio galingo yra. Pat kaip ir muzika, kaip ir garsas, taip ir kvapas. Taip, esi taip. Duoda į neuronus informaciją. Taip. Ir tada įvyksta vat, kažkoks tas palengvėjimas. Cheminė reakcija, tam tikrai išsiskiria hormonai, kurie būtent ir atstato tą vietą, kur... Nu, kokie mes gudrus, ne? Kaip mes gudriai galim veikti, įsivaizduoji. O mums dabar viską nori išjungti, atjungti, padaryti robotais. Vat kokia gudruolė, ne? Nori atimti. Nepadarys, nori atimti. Tu pažiūrėk, kaip kvepia žiedai. Tie bako, dar tos bako žiedai tie visi, ne? Kaip vadinami. Kaip kvepia lavanda. Kaip kvepia kamparas. Kaip kvepia eukaliptas, liepžiedžiai visokie, madžioranai, visokios vaistažolės kaip kvepia. Nu tiesiog tiek yra daug kvapų, kad nu, net galva svaigsta, kaip sakant. Nu tiek daug kvapų. Mėta. Nu, šaunus dalykas. Tai kaip čia taip pat, ot kurėjas viską taip smagiai sukūrė, aš net video buvau padaręs apie tai. Kad kurijas taip smagiai sukūrė, kad ir mūsų sukūrė taip be galo, be krašto, kad mes turim galimybių tiek daug. Ir ta gamta visa buvo per mūsų irgi, per visas fėjas, visokias būtybės, tokias kreatūras irgi sukurta ta visa gamta. Nu, gamta yra beribė. Kiek jinai turi informacijos, kiek jinai turi vibracijos. Ir mes reikia sintetinti. Žmogui tiek yra žemė informacijos ir naudos. Taip, naudos būtent, sakau. Bet iš pat kiekvieno augalo. Gamtos kūrinio žmogui pasisėmimas atsiregeneracijų. Tai va, įsivaizduoju, kaip viskas buvo padaryta. O mes sunaikinom, išnykom, mus atitraukė. Į dėžutę sukišo, žinai, į miestus didžiulis uždarė ir padarė vienais tokiais. Nu, visiškai bejausmiais. Pamiršom klausytis, pamiršom išgirsti garsą. Gamtos pamiršom kvapą, gamtos pamiršom, kas vat yra tas kvapas iš tikrųjų. Pavyzdžiui, pas mane, kai žydi tą apelsinai, aš nu negaliu, vat ryte atidarai langą, tai apelsinų tas kvapas žiedų. Tiesiog nu kažkur išneša, net į kitus sluoksnius atrodo nukeliauji, net atrodo išplauki, va, kaip kokia meditacija gaunasi. Nu labai fainai, labai gerai. Ačiū tada, Zanru. Kiek mūsų mergaitė atliko reinkarnacijų čia, žemelį, krištolinį? 2008. Viskas aišku tada. Labai dėkui šitą tokią gražią informaciją. 3, 2, 1, iki greito. Nu ką, jinai integruojasi savo burboliuką, šauna Malina su mūsų Ingrida į krištolinį planetą. Žiūrim, kur... Lėžuvis spinasi. Mano lėžuvis spinasi? Dėl ko? Aš ne žodžiai kliūna.
Ai, žodžiai gal kartais gimna, tai čia žinai. Po sąmonę. Ai, burbuoliuką. Tai yra, kas nori patrukdyti. Gerai, važiuojam. Jis integruosi savo pasąmonę ir varom į planetą. Vienas su Ingrida. Kur jos yra avataras, kaip avataras atrodo, kuo užsiema dabar, ką veikia. Ką jis dabar daro tenai? Įdomu, atrodo, daro kaip ir su kristalais. Okay. Bet ir su kvapais ir tom aromaterapijos. Atrodo, kaip kad ir su tom aromaterapijom, kad ir kiekvieną tą kristalą kažkaip įdomiai pakrauna. Nu, tai paklausti. Bet dabar transformuodama tuos dažnius, ne, integruoja į kristalą. Pati kvapą integruoja į kristalą informacinį lauką, ne? Ne kad kvapą, bet tu kvapų dažnį. Ah. Į kristalą, ne tai, kad kvepiantis kristalas, bet tiesiog informacija. Kristalą integruoja tiesiog to dažnio, ne kvapo, bet dažnio, tos vibracijos informacija, kristalė. Kaip kiekvienas paskutara. Kristalas, vat, kiekvieną, vat, sakykit, čakrą, kiekvieną organą veikto, ne? Va. Ir kaip tada naudoja tą kristalą, Lina? O jeigu va dar su aromaterapija susiejus tą kristalą, toks gaunasi dvigubas efektas. Taip. Bum. Taip labiau tokia kaip ir kristalo terapija arba aromaterapija, kur su kristalais, va tas čakras, ar tai kažkokius masažus, ar tai kažkokius patepimus, o ne, tiesiog per kristalą ir per tą aromaterapiją, čia atrodo toksai dvigubas toksai gaunasi energetinis bum. Tai mūsų mergaitė atsistoja, prisistato prieš savo avatarą. Ingrida susijungia, vėl atnaujina susijungimą, tos informacijos pasikeitimą. Nu ir dabar jinai paprašo savo avatarą pakoreguoti, padaryti korekciją stuburui, inkstam, žarnynui. Gerai? Plaukam. Mhm. Nu, žiūrim, kas vyksta, Lina. Pilvui, kad nepūstų to pilvo, žinai. Nu, žiūrim, kaip dabar jinai atreguliuos čia tą visą sistemą. Kaip užlašina tiek tų eterinių aliejų ir paskui integruoja, kaip kad kristalą integruotų į čakrą. Okay. Kaip kokį raktą įkištų ir paskui vėl ištrauktų. Ne? Nu, va, matai. Aha, ir kokia tada poveikia? Tas kristalas perduoda tiesiog į jos patį kristalą tą visą tam tikrą dažnį, kurio reikia užkurti šitą visą čakrą, ne? Gerai. Ir paskui jinai paduoda visus organus, tą patį dažnį. Ir dabar pažiūrėkite. Kiekvienoje čakroje skirtingi dažniai. Labai gerai. Taip, integravo viską. Gerai, ir tada tu dabar matai, vat, pavyzdžiui, jūs tą eterinį kūną ir dabar, kur viską integruoja. Matai tas visus dažnius, vienu žodžiu, informacijos pokyčius? Taip. Gerai, dabar. Kaip jinai Ingrida dabar jaučiasi? Devintam dangui, sako. Na, kaip fain. Gal jos avataras nori kažką pasidalinti, pasakyti, kokią informaciją svarbia žemės gyventojams, kaip mums apsisaugoti labiau save, kaip mums užaktyvuoti visą šitą labiau, kad nes dabar labai smarkiai puola, Lina, pažiūrėk visus žmonės. Jeigu sako, sugrįžti prie gamtos, sugrįžti į gamtą. Nes vienintelis išlikimas, ne kad išlikimas, bet Išsigelbėjimas, kaip išsigelbėjimas, ne, tiesiog grįžimas į gamtą. Viskas iš gamtos tiesiog, nu, A iki Z, ne. Tai tas Ingridos išvažiavimas gyvenimas į kaimą, jie labai čia tinka, ne. Nu, va, nebus manis. Lengva pradžia, ne, bet. Nu, visur reikia dirbti, Lina, nu, tai ką dabar galvoti. Bet kai darai su ta didelė energija, žinai, visą tą, nu, prisideda prie tų visų energijų, nes jinai harmonijai daro.
kreare, nu, kūryba ta visa veikia, žinai, per harmoniją. Taip. Nu gerai, tada labai ačiū avatarui, jinai mergaitė pasikeitė visom informacijom. Gerai, tada, nu ką, ačiū labai tada, buvo fainai labai ekskursija, grįžtam atgal, 3, 2, 1, dimensionalinė harmonika ant grydos, darbo ten, visus to darbo takintojus ir visokius socialinius, žinai, irgi išmetam juodulius. Kažkaip įdomu, atidariau tą harmoniją, per daug varlių tūpi. Ar tai kažkokie kaip blokai tos varlės, ne? Nu čia dabar, mes. 5-6 varlės, taip. Tupitojų Moniko. Gerai, skirtingose srityse. Gerai, duokėjom tas varlės visas, aha. 3, 2, 1. Į juodą skylę. Iš tiesiog išmušam viską. Visus limitus, visus trukdžius. Dabar kaip jos atrodo matrica? Būtų nėra. Būtų nėra, ne? Tokia, nu, rami mergaitė. O matrica, pinigų matrica, kodėl vat reikia dirbti, dirbti, daug sunkiai dirbti ir negali sustaupyti, kam čia šaknis? Pinigų limitas uždėtas. Nu va, gerai, nuimam visus limitus. Dėl didelės išlaidos. O kodėl tas išlaidas, kas sugalvoja? Kažkaip, ar tai reikia persigalvoti kažkaip tą biudžetą, ne, kad susiorganizuoti, ta prasme, susirašyti viską, ne, kad jinai akivaizdžiai matytų, kokios išlaidos, kiek galime sau leisti, ne? Ok. Okay. Kažkas tokio, kad būtų suorganizuota visas tas finansų išėjimas, ne? O yra kažkoks priverstinis išlaidų padarimas, reptų ar dar kažkas? Yra. Nu, tai šituos irgi išmetam dalyvius, organizatorius. Taip. Kietuolius, aha, gerai, 3, 2, 1. Nu ką, tada visas tas išvažiavimas į kaimas, dabar ateina vyra, pakviečiam vyrą, vyrui pasiūlom pasivaikščioti per mūsų mesmalytę aukšto dažnio, išsikratyti visokius interferentukus iš savo energetinio lauko. Pasiruošti didelėms. Nu, labai gerai. Pasiruošti dideliems darbams. Gerai. Taip. Aha, ir dar pasižiūrim, peržiūrim, kad buvo kažkoks skausmas įlindęs į kairę koją. Ar kas blokavo gal nervų sistemą, neuronus, ar kažkoks meridianus. Tai va dabar meridianus dar atstumdom, jei sutvarkom, su čakrom. Ir tenai paduodam tos energijos, kad visur tiekėtų energiją. Sugražinom visų irgi subtiliuosius kūnus, kad nebūtų jokių ten išimta dublerių ir kad nebūtų filtrų tarp subtiliųjų kūnų. Ir dabar pažiūrim, kiek susigražina Ingrida savo gyvybinės energijos. Na, 100 rodo. Labai fainai. Labai gerai. Šaunuolė. Gerai, tada eina su vyru, pasiema vyrą, eina į džekudzį. Ai, tiesa, Daralina, konkorežinė liauka, trečią akį ir širdį sujungiam, integruojam jos kosminę DNR, 12 malūnėlių. Gauna visą informaciją. Informacija pasiskirto tarp sąmonės ir pasąmonės tolygiai. Visi kūnai bendradarbiauja, nėra jokių filtrų, nei tarp biologinių smegenų, nei tarp sąmonės ir pasąmonės. Ir su visais organais, visur eina teisyklinga programa ir nėra jokių patologijų. Taip. Ir tas psicholaukas yra ramus. Harmonija. Aštuntukas veikia. Kristalas įsijungęs pilnu tempu. Ką dabar mūsų mergaitė nori savo palinkėti, pasakyti, paminėti, įspėti, pasidžiaugti? Ką nori savo pasakyti, perduoti? Dabar sako visas žinias, kad ką gavau, sako, atrodo, viską gyvendinti, kad viską gyvendinčiau yra. Reikia, ta prasme, labai nekad daug laiko, bet ta prasme, per mažai laiko jai liko, ne? Kaip pasakyti, ne kad per mažai laiko,
tiek daug norėtų nuveikti, ne, bet atrodo laikas tai bėga. Mm-hmm. Laiko, kaip kad laiko stoka būtų. Ne, ne? Mm-hmm. Nu, bet, taip, mums visiems. Bandysiu džiaugtis kiekvieną akimirką. Minutę. Ir kur. Taip, taip, taip. Nu kaip, jei reikia dabar ieškoti koncentruotos informacijos, kas yra susijęs su vaistažolėm ir aromaterapija ir kristalais. Ir tada jai išjausti per ją pačią, kaip jinai gali sujungti va šitą, va atidaro Malina visas jai galimybės prieiti prie šitos teisyklingos geros informacijos. Taip. Ir išjausti. Ir paskui jinai jau pati tada, Lina, supranti, augindama tuos augalus, jinai pati įeisi tą jų informacinį lauką. Suprantat, mėlėjai, kaip veikia čia ta informacija kietai. Kai tu patenki į tą lavandų lauką, kai tu patenki į ten tų šalavijų kokį lauką, ar dar kažkur, tu įeini į jų informacinį lauką, mes vibruojamės, nes mes atpažįstam juos. Mes per tūkstančius metų atpažįstam vaistažolės. Va tą patį sako ir dr. Robert Morsas. Kodėl dr. Robert Morso vaistažolės veikia žymiai geriau kūną, negu integratoriai, vitaminai. Nes į vitaminus yra įdėtos visokios ir modifikuoti, nemodifikuoti, nu, visokių dalykų. Negu vaistažolės. Vaistažolės yra primityvios. Tai reiškia, jų situacija yra nepakeista informacija. Va čia ir yra visas tas paslaptis, kodėl vaistažolės yra labai kietos, dr. Morso. Nes tai yra pirminis, pradinis taškas, kada buvo sukurta ta vaistažolė kūrėjo. Ir jinai nebuvo modifikuota, nei iškreipta, nei perkreipta, nei sukryžminta, nei da. Jinai išliko laukinė, salvadžio, salvatika. Va dėl to jinai taip ir veikia. O mes atpažįstam šitą informaciją. Mūsų kūnas nuo senų laikų tūkstančių metų atpažįsta šitą informaciją ir eina į vibraciją, į harmoniją. Nu ką, sėkmės, meloji gidūnė, krištolinė mergaitė, atsidaro jinai visus savo kelius, Alina. Ir prisipildo daug gražių emocijų, daug energijos, daug informacijos, nu ką, ir tik į priekį. Ačiū labai gražiai hipnozė, Alina. Sėkmės, Ingridai.